Balandžio 20 dieną Birštono kultūros centre jau trečią kartą vyko Respublikinis vaikų ir jaunimo teatrų festivalis Jausmų sala. Kolektyvai atvyko iš įvairiausių Lietuvos kampelių – Ukmergės, Jurbarko, Garliavos, Birštono ir netgi Pasvalio. Pirmą kartą šiame festivalyje moksleiviai ne tik vaidino. Kultūros centro kiemelėje jaunimas galėjo žaisti šaškėmis, paklausyti molio plastikos edukacinės programos, kurią vedė keramikas Vidas Radzevičius. Taip pat buvo galima pasigrožėti Birštono meno mokyklos dailės skyriaus moksleivių darbų parodėlę. Na, o Birštono sakralinio muziejus darbuotojos kepė sausainius, kvepiančius banginukus, kurie tapo šio festivalio simboliu. Apie festivalį plačiau papasakojo organizatorius Rimantas Jacunskas. Šiandien Birštono kultūros namuose labai didelis šurmulys. Kas čia šiandieną vyksta? Šiandieną vyksta vaikų ir jaunimo teatro šventė Jausmų sala. Numeriu 3, todėl kad iš tikrųjų visi klausia, kodėl numeris 3, todėl kad tokiu pavadinimu vyksta trečią kartą, o šiaip tai šį pavasarinę vaikų ir jaunimo teatrų šventę vyksta nuo 2000 metų. Nuo 2000 metų, tai jau šiemet 13 kartą. Na va, ir čia dalyvauja 5 teatriniai kolektyvai iš įvairių Lietuvos vietų. Tame tarpe ir iš Birštono, tame toliau pirmą kartą pas mus atvyko labai įdomus kolektyvas, šokio teatro kolektyvas iš Pasvalio, Tango End, kuris parodys labai šaunų savo kūrybos spektaklį. Po to tradiciškai atvyksta mūsų pažįstami ir draugai, kuriuos mes mylim, tai ir iš Garliavos, jaunučių, jaunimo dramos studijo Vaidyba. Beveik kiekvienais metais lankosi pas mus ir atveža po gražų spektaklį parodyti žiūrovams. Na, žinoma, jau antrą kartą mūsų šventėje dalyvauja Jurbarko ir Ukmergės kultūros centrų jaunimo studijų nariai. Va, ir kaip kartas jau jie parodė savo spektaklius, labai gražius, tokius jaunatviškus spektaklius, žiūrovai liko patenkinti, nors nėra gausų žiūrovų, bet ir nemažai. Ta prasme, yra kažkoks tai toks, gal, sakyčiau, na, geras saikas. Yra ir jaunų žiūrovų, yra ir netgi suaugusių, yra ir jaunimo, ir šurmulys vyksta visose kampeliuose. Mes ir kepam, ir šachmatai žaidžiam, ir molį minkom, ir piešiam neseniai. Va, ir kad tos mūsų patraukėlės neprailtų, kad būtų smagu, kad liktų prisiminimai, kad mes vat, dirbom, veikiam, buvom. Reiškia, liejusi jausmai ir tie jausmai paliko kažkokį tai, nu, galbūt malonų ar kokį nors kitą įspūdį. Tai va, tai ir vyksta Birštono padangiai. Sveikas, senį! O ta gobės smegenės! Vadinasi, tavo troškimas išsipildė! Tu stovi greta prosnės! Taip, čia Petros, nes... Tuomet perduok linkėjimus nuo manęs. Drauguži, neliūdėk, aš pasistengsiu viską taip sutvarkyti, kad tave įleisti prie krosnės. O aš paprašysiu. Ką tu nereikia, aš tarnauju čia savo namus. Kas be manęs tai darys? Aš kol pasišildysiu, aš tavo draugas esu. Dėkoju, drauguži, bet kaipgi tu tai? Ar prie krosnelės neištirpai? Juk ji tokia karšta. Ištirpau, seniai ištirpau, karštai krosnelė, kaip atlygis. Taip, kaip atlygis, man širdį, kaip atlygis, sielai mano. O kaip vertinate šios dienos renginį? Ar pasisekė? Labai geras klausimas. Ar pasisekė? Na, aš manau, bet aš manau, kad pasisekė. Jeigu mes turim žiūrovo, jeigu mes jo neišvaikėm per tiek metų ir susilaukėm naujo žiūrovo, jau priaugusio žiūrovo, tai aš manau, kad renginis, na, vyksta pakankamai normaliai.
pakankamai normaliai, smagiai ir iš tikrųjų, atvažiuoja, sakau, ir suaugę žmonės, ir iš Prienų suaugę žmonės atvažiuoja teatro gerbėjai pasižiūrėti. Ir viskas labai, labai šauna. Renginius rengiate be šio? Dar rengiam, jeigu konkrečiai teatrinius renginius, tai yra su Obuoliukai rudenį. Rugsėjo šiais metais, rugsėjo 13, 14, 15 vyks Baltijos rampos festivalis. Tai trijų Baltijos valstybių, na, kaip čia pasakyti, geriausių kūrybinių, galbūt metų, galbūt dviejų metų tokių kūrybinių pasiekimų derlius. Matysime spektaklius, bendrausime, mokysimės, kursime planus, keisimės kažkokią tai informaciją, reiškia apie teatro veiklą, apie teatrinę kūrybą ir taip toliau. Galų gale ir kalbėsime įvairiom temom ir išlikimo tema, vienu žodžiu, ir mes iš tikrųjų Lietuvoje pakankamai gerai laikomės mėgėjų teatrai, ne, galbūt ten sunkiau, reiškia, estams ar latviams, jiems ten truputį sunkiau, todėl kad galbūt netoks valstybės požiūris į juos. Na, mes išlaikėm savo teatrinės tradicijas dar iš senų senovė. O ką galėtumėt palinkėti šiandien visiems dalyviams? Galėčiau palinkėti sėkmės, kaip čia pasakyti, daugiau saulės, gražaus pavasario, geros nuotaikos, darbštumo, kantrybės, gerų naujų kūrybinių darbų žiūrovams, tiesiog gerų potyrių, gerų jausmų, gerų emocijų, gerų kažkokio gero užtaiso, gero reginio, kuris po to ilgai dar pasilieka atminti ir žmogus tiesiog prisimena kaip malonę kažkokią akimirką, kad kaip neveltui praleistą laiką, dieną, valandą ir taip toliau. O kaip sugalvojote prijungti prie teatro šventės va tokį, nežinau kaip pavadinti, sausainių ar pyragaičių kepimą? Kadangi mes atstovaujame Birštono muziejų, tai yra mūsų Birštono sakralinio muziejus edukacinė pamokėlė, kuri ir vadinasi kvapnusis Birštono banginukas. O ar kiekvienais metais jūs tuos banginukus kepate šioje šventėje? Tikrai ne, mes dalyvaujame taip pat pirmą kartą, o pirmasis Birštono banginukas išplaukė, kaip mes sakome, per Birštono miesto šventę praeitą vasarą. O tai kaip sugalvojate būtent šioje teatro šventėje būtent kepti šios banginukus? Kadangi glaudžiai bendradarbiaujame su Birštono kultūros centru, tai mielai sutikome sudalyvauti šioje teatro šventėje, tokia šaunioje, gražioje aplinkoje. O kaip vertinate šią šventę šiandien? Visų pirma, tai labai smagu yra, kad vėl subūrė tiesiog ir birštoniečius tiek jaunus, tiek mažus, tiek didelius ir tiek senesnius, vėl pabūti kartu, pabendrauti, o taip pat ir susipažinti su mūsų, kaip sakyt, svečiais, su jų, kaip sakyt, tradicijomis, nes vis tiek kiekvienas miestelis turi savas tradicijas, kaip ir mūsų Birštonas turi savas. O ar matėte šiandien nors vieną spektaklį salėje? Kadangi tokia įtempta darbo diena, tai dar neteko, bet vat, kaip tik 6 valandą, kiek žinome, bus labai irgi gražus spektaklis, tai manau, kad pavyks sudalyvauti.